Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Gerą dieną, ramybę ir šviesą į jūsų namus. Tai yra paskutinė šią vasarą greitų pietų laida. Prie mikrofono Algis Ramanauskas, jos vedėjas. Ir šiandien mano svečias yra Lietuvos ryto žurnalistas. Mano bičiulis, labai šviesus, fainas, greičiausia greitą kalbę Lietuvoje turintis žmogus, Ramūnas Zilnys. Sveiki, Ramūnai. Sveikas. Mes šiandien su jumis tyrinėsim muzikinį Lietuvos padangę ir ne tik Lietuvos padangę, kalbėsim apie daugybę dalykų ir kalbėsim apie ką tik jūs norit, bet pradėsim nuo to, nuo ko aš paprastai pradedu, su svečiais, nuo Wikipedijos. Jūsų nėra Wikipedijai. Ačiū Dievui. Todėl, bet kitą vertus, kai surinkau Zilnys, Ramūną Zilnys Google, labai daug išmetė nuorodų jūsų straipsnius, jūs daug rašot. Ramūnai, prisistatykit, kada jūs gimėt, kai prasidėjo jūsų karjerą ir panašiai, iš kur jūs esat? Aš esu iš Kauno, aš gimiau Kaune 1979 metais, kai prasidėjo mano karjera. Mano karjera prasidėjo pakankamai linksmai, tiesą sakant, nes kažkaip nuo mažens aš labai domėjausi muziką, tai buvo man pats mėgstamiausias susiėmimas tikriausiai ir Kaune atgavus nepriklausomybę atsirado nepriklausomos radijos stotys, kurios turėdavo visokiausias keistas laidas, ten būdavo galima 3 valandas leisti klasikinę muziką klausomiausio eterio metu, rinkti klasikinės muzikos topus, daryti visokiausias nesąmonės. Ir Kaune atsirado viena tokia radijos stotis, kuri, aišku, visą jaunimą tuo metu labai sudomino, tai buvo kažkas labai naujo. Ta radijos stotis vadinosi Titanika ir ji turėjo visokiausias muzikinės viktorinas, kur buvo galima išlošti kokią nors prastą kasetę paskambinus. Čia buvo dar prieš ultravires? Čia buvo prieš ultravires, tai buvo 1993 metai. Okay. Ir, gerai. Man buvo 14 metų ir aš kažkaip pradėjau labai skambinti tas visas radijo laidas ir laimėti visus prizus. Augalijant veido 14 metų. Ai, turėjau, gerai, atsiprašau, aš jis nupėjau. Turėjau, bet aš ten pradėjau skambinėti ir tiesiog laimėti visus prizus, atspėti kažkokius keišiausius dalykus, kad čia groja Captain Beefheart arba Ornette Coleman. Ir, aš Captain tikriausiai... Beefheart? Taip. Ir jūs žinojate? Taip, aš žinojau, nes aš labai daug klausiausi muzikos ir labai įvairios tuo metu. Ir baigęs tuo, kad vieną kartą, kai aš man atrodo per savaitę 7 kartus laimėjau viską, ką jie ten buvo pristeigę, jie ten neapsikentė, jie ir pasakė, tai kas jūs toks ir kiek jūs metų? Aš sakau, man 13. Ir tuo metu man iš tiesų buvo 13 metų ir beros 10 mėnesių. Ir tada buvo pauzė eteryje ir tada sakė, jūs čia jokaujat. Sakau, ne, jokauju. Ateikit pas mus, mes norim jūs pasižiūrėti. Ir aš atėjau ir jie pasižiūrėjo į mane kaip į kažkokią anomaliją. Tada sako, tu gali kitą savaitę pravest laidą apie Lori Anderson. Sakau, galiu. Už dyką. Taip, be jokios abejonės. Taip. Sakau, galiu pabandyti, aišku, Lori Anderson. Ir buvo ten laida apie Lori Anderson, tada prie manęs atėjo, dabar jau amžinatilsį tos radijos stoties vadovas, sakė, o tau mutacija bent jau yra įvykus ar ne. Sakau, yra. Sakau, galėti pas mus dirbti, mes tau norim duoti eterio. Sakau, gerai, mielai. Ir ten taip ir viskas ir prasidėjo. Ir aš tada dirbau porą metų toje radijos stoty, kuri paskui ten nelabai gražiai užsibankrutavo su visokiausiamis bylomis ir taip toliau. Kaunietiški variantai. Taip, tada buvo... Tuo pat metu atsirado muzikinė televizijos laida Kaune, Kaunas Plius televizijoje buvo tokia televizija. Ta jau aš atsimenu, tada man jau buvo 12 metų. Ir pradėjau rašyti straipsnius, po to buvo dar viena muzikinė televizijos laida, kuri vadinasi Pop TV, labai irgi įdomus karjeros epizodas, o po jos tiesiog aš atėjau Kaune į Lietuvos rytą ir sakau, laba diena, aš gal vat galėčiau kažką rašyti ar kažką daryti. Kauno redakcija, ne? Taip, Kaune yra laikinoji sostinė, tai yra Lietuvos ryto skyrius ir aš ten padirbėjau porą metų, tada mane tiesiog paėmė, taip pačiupo ir sako, atvažiuok į Vilnių dirbti. Tai taip viskas ir įsibėgėjo. Jūs esat geras pavyzdys, kaip negalima vaikui per anksti tai dirbti radiją, nes jis tampa greičiausiai greitą kalbančių žmogum Lietuvoje. Tikriausiai taip. Bet jūs greitą kalbis, bet jūs suprantama turit greitą kalbą, tai nieko čia baisaus, viskas čia gerai. Ačiū už komplimentą. Kitaip sakant, jūsų labai geras kodekas, jūs daug informacijos pateikėt per trumpą laiką. Čia pats geriausias kodekas Lietuvoje. Kartais gal per daug. Ne. Žiūrėkit, iš kur tokia pavardė Zilnys? Jūs vikingų palikuonis ar kas čia gal, kas nors karaimiško ar žydiško? Žinokit, neturiu žalio supratimo, bet kiek domėjausi, mano amžinatilsis senelis, jis yra kilęs iš Lietuvos šiaurės. Ir kiekvieną kartą, kai aš susitinku su savo draugais Latvijais, jie sako, kad jeigu antra raidė būtų trumpoji, tai būtų Zilnis, tai skambėtų labai latviškai. Tai aš manau, kad galbūt kažkas kažkur yra, bet aš nesu to išanalizavęs iki smulkmenų. O žinot, ką reiškia Zilnis latviškai? Ne, nežinau. Ir aš nežinau. Vat labai gaila. Žiūrėkit, daug kas klausia, Ramūnai. Ką jūs baigėt, kad jūs, kokią jūs turite teisę rašyti apie Jordaną Butkutę, jeigu jūs, kaip jūs galit sau leisti tokius dalykus? Galiu sau leisti, nes jeigu Jordana Butkutė leidžia, kad aš apie ją rašyčiau ir jei viskas su tuo tvarkoj, tai viskas turbūt gerai.
Ir tą pačią progą, žiūrėkit, labai rimtas klausimas. Aš žinau, yra buvę jūsų karjeroje, kad jūs parašot straipsnį apie atlikėją arba grupę ir po to turit problemų po šiai dienai, nespaudžia rankos, supyksta ir panašiai. Ne, kad taip ilgai taip nebūna. Jie kartais paburba, jie kartais, ką aš labai tarp kitko vertinu, jie kartais pasako į akis tau, kad, na, žinai, man atrodo, kad tu parašai neteisingai ir mano akimis, turbūt reikėtų truputį kitaip vertinti mano genialų albumą, negu tau atrodo. Ir visa tai yra labai žavu, bet kad nespausti rankos, aš neturiu tokių istorijų, tai gali trukti galbūt 6-7 mėnesius, kai kažkaip atšalęs ar bendravimas, arba Andrius Mamontovas po savo tikrai nelabai gero albumo Geltona, žalia, raudona, apie kurį aš ir parašiau Lietuvos ryte, kad tai nėra labai geras albumas, po to per koncertą gali atsisukti į tave ir kažką sakyti žiūrovams, kad štai, va, kokia gera daina, o kritikai kažkaip tai kitaip galvoja, tai gal tegul jie geriau pasiklauso ir taip toliau, bet visa tai yra labai linksma. Ir aš labai džiaugiuosi, kai yra kažkoks feedbackas, kai yra kažkoks, na, kai žmonės parašo SMS arba elektroninį laišką arba paskambina ar, ir kažkaip bando pasiginčyti, ir tai yra labai labai mano akimis gražu, tai yra gerai, tai reiškia, kad jiems rūpi, kas apie juos kalbama, kas apie juos rašoma, kaip juos vertina. Tai aš turiu pastebėti, ir tai jums yra komplimentas, jūs nesat piktybinis apžvalgininkas, jūs neturit pykčio, kaip turi pykčio kai kurie apžvalgininkai, tokie kaip Andrius Užkalnis arba kiti pikti apžvalgininkai. Matot, muzikoje yra, aš manau, kad tai yra pats lengviausias kelias, nes Lietuvoje tu bet kurį koncertą, bet kurį albumą gali vienu ar kitu kampu sudirbti, tai nėra labai sudėtinga, nes, na, būkim atviri, tikrai yra prie ko prikipti net prie tų atlikėjų, kurie yra labai populiarūs Lietuvoje ir kurie yra labai gerai vertinami ir taip toliau, bet aš manau, kad visada yra verta pasižiūrėti, na, dėl kokių priežasčių vienas ar kitas muzikinis darbas yra atsiradęs ir surasti, kas jame yra gero pirmiausia, o po to pasakyti viską, kas yra galbūt jame yra labai blogai, bet aš manau, kad apie bet kurį atlikėją galim pasakyti kažką gero, gal nebūtinai reikia, bet galima. Aš manau, kad yra atlikėjų tokių, apie kuriuos negalima pasakyti nieko gero. Aš gerai, aš truputį jokau. Grįžkim prie jūsų kaunietiškų ištakų. Pakalbėkime apie tą pradžią televizijoje. Tam buvo Kaunas Plius. Kokia ten buvo? Tai buvo televizija pavadinimo Kaunas Plius. Kaunas Plius, jo. Kaip jūs lygintų, kaip patolinojo televizija aukštyn arba žemyn lyginant su tais laikais? Ne, tai jeigu mes kalbėtume... Aš turiu minėjau televiziją lietuvišką apskritai. Entertain, nu kaip... komercinė televizija. Na, tai irgi buvo komercinė televizija, kuri manė, kad yra komercinė, bet iš tos komercijos nieko neišėjo tuo metu. Bet kuo buvo žavi tų laikų televizija ir tu pats algėsi tai matęs ir patyręs, yra, kad tada buvo galima daryti visokiausias nesąmonės ir daryti dalykus, kurie dabar niekaip negalėtų atsirasti televizijoje. Toks įspūdis, kad niekas nesuprato, kas yra reitingas ir buvo galima daryti ilgiausias laidas, kuriuose buvo galima kalbėti apie grupę Emerson, Lake & Palmer. Ir 11 valandą vakaro ta laida būtų parodyta kažkur dar. Aš atsimenu, kaip Dovydas Blokšteinas turėdavo laidą Video Rokas, kurioje prikimusių balsų sakydavo, dabar mes žiūrėsim grupę New Order. Žmonės valandą laiko visuomeninio transliuotojo eteryje žiūrėdavo New Order klipus. Tai buvo nuostabūs laikai šiuo požiūriu. Aišku, niekas nežinojo, ką jie daro. Ir aš manau, didžiuosiuose kanaluose buvo labai panašiai. Bet tuo tai buvo ražavu. Buvo jokingos dekoracijos. Galėdavai daryti kešiausius dalykus. Mano bendražygis laidoje muzikos pasaulyje, Žanas Sergejevas, kuris beje ir pasiūlė man vesti tą laidą tada kartu su juo. Jis paimdavo operatorių ir nusivesdavo jį į tą studiją, kur mes filmuodavom laidą ir nufilmuodavo Andrių Mamontovą grojantį gitarą. Ir tai buvo klipas. Tai buvo klipas, kuris, man atrodo, vos ne laimėjo kažkokį dar apdovanojimą paskui, vadinasi, tu būsi toli, kur buvo labai viskas paprasta. Tai buvo daug laisvės, buvo labai daug entuziazmo, polėkio ir tuo buvo labai žuvo. Aš manau, kad dabar viskas labiau sudėlioti į lentynėles, dabar visiems viskas labai aišku, kaip turi būti, kad žmonės žiūrėtų, tą galima daryti, to negalima, bet nu, toks laikmetis, tai yra normalu visiškai. Galima labai daug blogų pasakyti apie televizijas šiandien, bet gal mes šitą tiesiog praleisim. Sakykit, Ramūnai, kas yra geriau, Mamontovas ar Selas? Andrius Mamontovas, be jokios abejonės, dėl paprastos priežasties, tais laikais, kai atsirado Selas, nebuvo taip lengva įsisukti į muzikinį gyvenimą ar tapti popžvaigždė. Ir jeigu ne Andrius Mamontovas, aš manau, kad Egidijus Dragūnas šiandien nebūtų scenoje ir galbūt, gal bent jau ne tokiam lygmenį, kokiame jis dabar yra, nes Andrius vis dėlto visi žino, kurie šiek tiek domis lietuviškos popmuzikos istoriją, kad Andrius padarė postumį. Andrius sutiko susitikti su tuo vaikinu, kuris paskambino į radiją, sakė, nori būti žvaigždė, pasišnekėjo, paskambino savo broliu ir tada pasakė kai ką, ko aš negaliu cituoti eteryje, nes tada gali būti kažkokie tai. Bet kada nors, jeigu parašysiu knygą, aš galbūt ten parašysiu, ką tada pasakė Justas Mamontovas. Gerai, gerai, po pertraukėlės mes grįšim į mūsų laidą su Ramūnu Zilniu. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės.
Kas yra kas Lietuvoje? Ramūnas Zilnys, Lietuvos ryto apžvalgininkas, muzikos apžvalgininkas, labiausiai žinomas kaip muzikos, bet jūs ne tik apie muziką rašot, čia apie kultūrinius reiškinius, ten Vilniaus naktis panašiai, taip, Ramūnai? Ne, ir apie pramoginius įvairiausius, ir apie visokius gyvenimo būdo dalykus. Taip. Ir Eurovizija, nes aš nemanau, kad Eurovizija yra muzika, tai yra tai kažkas daugiau, tiesa. Eurovizija yra muzika, kuri gali vieniems patikti, kitiems nepatikti, bet tai yra žiūrimiausias Europoje muzikinis renginys tiesiog. Jeigu... Tai yra muzika, kuri negydo, argi kuri gydo. Ten būna geros muzikos visai. Aš sutinku, ten iš tikrųjų... Kasmet būna 2-3 pasirodymai, kur tu galvoji, kad jeigu tokių būtų 20 bent iš 40, tai tas konkursas labai greitai, labai smarkiai pasikeistų. Bet toks įspūdis, kad šalis nedrįsta siūsti to, ką kartais galvoja, na, čia Eurovizija, tai mes siūskim ten kažką tai tokio. Ir aš pats, kai kartais tenka pabūti tose komisijose, aš pats pagaunu save taip mąstantį, kad, na, vis dėl to galbūt bandykim kažkaip tai vat pataikyti, kas ten maždaug galėtų būti, kuo daugiau žmonių priimti, na, saldų ir taip toliau. Aišku, yra rizikinga siūsti kažką labai labai įdomaus. Kartais tai gali šauti, kartais gali neišauti. Šiais metais buvo labai geras belgas, labai gera Latvija, kuri paskui atvažiavo į festivalį Galapagą ir paaiškėjo, kad jos koncertas labai blogas. Bet buvo tikrai keletas gerų pasirodymų. Ir aš manau, kad na, tas konkursas yra įdomus, tai yra įdomi galimybė, bet kuriam atlikėjui. O jūs dabar buvot pastarosios Eurovizijos komisijoje, taip kiek aš žinau? Taip. Ten buvo, kas darbė jūsų, buvo Rosita Čivlytė? Ten keisdavosi, žinau, kad aš dabar tiksliai nepasakysiu. Ir jūs esat vienas iš tų žmonių, kuris nedavė Rusijai ne vieno balo? Ai, ne, ne šitoj komisijoje. Ai, ne šitoj. Šita komisija, čia mes kalbam apie skirtingas komisijas. Komisija yra, kuris sėdi Vilniuje, peržiūri pasirodymą ir skiria Lietuvos balus visų kitų šalių atlikėjams. Toje komisijoje aš nebuvau, nes tuo metu aš tiesiog negalėjau būti Vilniuje, aš buvau tuo metu pačioje Eurovizijoje. Ten. Jūs buvot arčiau meno. Tiesiog ne to žodžio prasme. Ramūnai, man labai įdomus klausimas, kurio aš norėjau jums ištransliuoti ir man įdomi jūsų nuomonė yra. Yra manoma, kad lietuvių kalba gerokai nusileidžia anglų kalbai tekstų rašymą. Poezijai, taip sakant. Ar jūs sutinkate su tuo? Na, aš visiškai nesutinku. Aš manau, kad rašymas anglų kalba Lietuvoje yra paplitęs tarp muzikantų dėl dviejų priežasčių. Viena yra tas mistinis įsitikinimas, kad tu turi skleisti savo muziką kuo plačiau ir tau užsitrenks visos užsienio durys, jeigu tu dainuosi lietuviškai, tarsi tos durys būtų labai atidarytos ir labai tavęs ten lauktų. Taip. Kita yra, kad tiesiog, kai tu parašai kvailą tekstą, jeigu tu dainuoji angliškai, tai nėra tavo gimtoji kalba, tau kažkaip mažiau kvailai visai skamba. Ir tai yra atvirumo valandėlė prisipažinęs ne vienas muzikantas, kad rašau lietuviškai, viską, ką parašau, atrodo labai kvaila. Sudainuoju angliškai, beveik tą patį ir viskas atrodo, ai, visai nieko. Tai Lietuvoje mes turim tą patį džiazų, mes turim Tomą Sinickį, kuris rašo puikius tekstus lietuvių kalba. Mano akimis per pastaruosius porą dešimtmečių jis yra vienas iš geriausių dainų tekstų rašytojų lietuviškai. Ir jis yra lenkas. Ir jis yra lenkas, puikiai įvaldęs lietuvių kalbą. Jis yra, apskritai, jis yra labai gerai, jis ir anglų kalba yra puikiai, ir aš manau, ir aš nebėjau, kad rusų jo kalba irgi labai gerai. Tai Sinickis kas dar? Jūs sakė džiazų, Tomas Sinickis, kas dar rašo gerus tekstus lietuviškai. Džordana Butkutė be jokios abejonės. Algirdas Kaušpėdas tas pats. Aš žinau, kad yra labai skirtingų požiūrių į grupę Antis ir jų dainų tekstus. Bet matot, yra Antis ir yra Antis. Yra sena Antis, yra nauja Antis. Tai yra taip, jos yra skirtingos, bet nieko blogo. Ne, aš nesakau, kad čia kažkas blogo. Jūs nematot, kad lietuvių kalbai dar reikia praeiti ilgą kelią, o gal jis netoks ir ilgas šiais masinės komunikacijos laikais ir interneto ir Facebook laikais, kai lietuvių kalba labai sparčiai keičiasi, man atrodo, į gerąją pusę, kad mes greit prisivysim ir lietuviškai bus ne taip sunku rašyti ir bus pakankamai paranki kalba poezijai. Aš nemanau, kad tai yra tiesiogiai susijęs su tuo. Aš manau, kad jeigu mes kalbam apie pop kultūrą, be jokios abejonės būtų daug smagiau, jeigu kalboje atsirastų daugiau tarptautinių žodžių, tam tikrų skolinių, taip toliau. Jeigu žiūrit vokišką televizijos laidą, jūs labai dažnai išgirsit, kad jeigu tai yra jaunimo laida, kad šeštas žodis yra angliškas, nes jie yra tiesiog prigyję ir jie žaidžia su tais žodžiais visiškai apie tai negalvodami. Tai rašydamas tekstą lietuvių kalba, dainai, jeigu tu nori, kad jis būtų artimas, tarkim, jaunam žmogui, tu vargu ar gali rašyti jį pagal visas lietuvių kalbos taisyklės. Nes yra kai kurie žodžiai, kurie seniausiai jau yra pakeisti kitais žodžiais, kuriuos Lietuvos kalbos švarumo saugotojai, mes puikiai žinom, nelabai mėgsta. Bet kad jie praranda galę, kas yra ko gero daugiau gerai negu blogai. Šiaip ironiška, kad vokiečių, jūs minėjo dabar vokiečių televizijose labai dažnai išgirstam angliškų žodžių, bet juk anglų kalba yra germanų kalba, iš tikrųjų, ir tas yra ironiška. Bet tai yra visai kitokių pavyzdžių. Tarkim, islandai dainuoja islandiškai ir tai visai netrukdo būti jiems populiariems tam tikrose sluoksniuose. Beje, islandai žinot, kad neturi nei vieno tarptautinio žodžio, jie visus žodžius išsigalvoja patys. Taip, kad nėra vienos tiesos. Jie yra dar labiau pasiutę
negu mes. Gerai, mes turim Facebook'o žmonių daug, kurie domisi jūsų nuomonę. Vienu ar kitu klausimu, Deividas Zaveckas klausia, kurioje Baltijos šalyje yra labiausiai išvystyta muzikos industrija ir kokybė? Vadyba, tekstai, atlikėjai. Muzikos industrija ir kokybė yra kartais gana skirtingi dalykai, nes tarkim, Lietuva yra didžiausia šalis, natūralu, kad joje yra paprastąja prasme daug industrijos. Absoliučiai skaičiais. Su Estais ar Latvijais, nes yra daugiau koncertų, daugiau vietų, kuriuose gali groti, daugiau klubų ir miesto švenčių, tai yra tik festivalių. Bet jeigu mes kalbam apie rimtą požiūrį į muziką kaip į industriją, į muziką kaip į verslą, į muzikos vadybą kaip į tai, į ką reikia sutelkti dėmesį ir neturėti to kaip hobio, o galvoti, kad yra rimtas užsiėmimas, tai aš manau, kad yra Estija ir tai yra labai susiję su vieno žmogaus pastangomis. Aš tą žmogų puikiai pažįstu, labai gerbiu, yra tokia Helen Silna, kuri jau daug metų organizuoja tokį festivalį Tallinn Music Week Tallinne, kur atvažiuoja 400-500 tikrai svarbių žmonių iš užsienio muzikos verslo ir visos vietinės grupės laukia visus metus, kad galės pasirodyti jiems, kažkaip tai pabandyti pasiūlyti savo reiškias. Tai Estija Baltijos šalių Islandija, ne, pagal savo koncentraciją. Šiuo požiūriu, taip, aš sakyčiau, kad taip. Nes Skandinavijoje mes turim švedus, kurie labai stiprus, bet jeigu mes imtume santykį proporciją, ne, tai Islandija turbūt būtų fenomenas su tie gyventojų, kiek ten gyvena, kiek Vilniuje žmonių. Ne? Yra toks puikus atlikėjas Ausgeiras, kuris dabar labai populiarus, jis važinėja Amerikoje, koncertuoja nemažai ir šiaip yra hipsterių labai dievinamas atlikėjas ir jis yra užaugęs iki berods 16 metų kaime, kuriame buvo 38 žmonės. Tai taip, tai yra... Bet mes žinoma Islandų atlikėja Bjorka. Šineido O'Connor'as. Šineidas O'Connor'as. Ten daug atlikėjų, ten baisiai jų daug ir ten dauguma atlikėjų groja ne vienoje 5 grupėse, ten kai nuvažiuoja į Islandiją, tai kiekvienam melomanui iš tikrųjų reikėtų bent kartą nuvažiuoti į Islandiją, nes ten gali nieko nedaryti, ten tiesiog gali prasėti per Reykjaviko barus ir ten sutiksi Jonsi iš Siguros, po to dar sutiksi parduotuvėje, po to dar trečią kartą sutiksi per savaitę, kaip man ir nutiko ir visi ten kartu geria, visi pasakoja istorijas, žodžiu, labai gera šalis. Aš tikrai neabejoju, aš labai norėčiau ten nuvažiuoti. Laima Stanienė, kuri, kiek aš žinau, gyvena Visagine, įklausia, kokie įspūdžiai iš Visagino country. Jūs ten buvot? Šiais metais ne, bet vieną kartą aš ten esu buvęs. Aš nepasakysiu, kuriais metais, bet teko būti vieną sykį. Ir... Tai koks skirtumas, kuriais metais, jie visi, man atrodo, labai geri vienodai. Tai buvo labai įdomi patirtis, nes... Aš nemėgstu country muzikos, tai nėra kažkokia paslapis. Nėra taip, kad aš jos nekenčiu, arba jinai man tiesiog, ar jinai mane erzina, bet tai nėra tai, ką aš klausyčiausi su malonumu. Aš pamačiau, kad tiems žmonėms ten yra labai linksma ir ten yra labai daug nuoširdumo. Tai čia buvo toks diplomatinis pasakymas. Ir jiems tikrai buvo labai linksma ir jie labai rimtai grojo tenai. Ir tikrai buvo, supratau, dėl ko tiems žmonėms smagu. Vienas dalykas, kuris iš tikrųjų truputį tada nustebino ir šokiravo, nes tai buvo iš viso pirmą kartą gyvenime mano vizitas Visagino to pačiu. Ir ten yra labai daug prekybos, jie ten prekiauja skrybelaitėmis, kažkokiamis maistu, viskuo, tokia miesto mugė to pačiu. Revolveriais, pentinais, pick-upais, pick-up-trakais. Pick-up-trakais. Ir absoliučiai visi užrašai, kurie būdavo ant tokių kartoninių lentų flomasteriais, kur užrašyta, ką jie pardavinėja, taip, visi buvo su gramatinėmis klaidomis. Ir mes ten, iškiausias buvo pyragėlis su įtrumpąją, pyragėlis su kapusta. Ir mes, tai dėl to, kad ten daug rusakalbių, tai jie, nu, jiems atleistinė, ne taip gerai. Ne, jokios abejonės, bet tavo žvilgsnis natūraliai taip tiesiog krinta ir klausimas buvo, koks įspūdis iš Visagino country, tai tada didelis įspūdis buvo, kad labai daug klaidų. Šiaip atmetus sarkazmą, aišku, country muzikai nėra ten labai daug priverčiant į tiems smegenis, bet tas festivalis yra labai populiarus, žiauriai. Ne, tai yra ryškinys, tai be jokios abejonės. 40 000. Gertinas darbas, ne, 40 000 ten nėra, bet 15 kažkada buvo, kažkas man sakė. Kažkada buvo Baltijos šalių regione, tai iš tiesų yra ryškinys, taip pat kaip ryškinys yra bliuzo naktis, kuris galima mėgti arba nebėgti. Ir taip, tai yra, aš manau, kad, nu, šaunuoliai, iš esmės, na, o kas dar vyksta tokiame miestelėje kaip Visaginas? Koks yra pirmas dalykas, kuris šauna į galvą išgirdus pavadinimą, tai yra Visagino country šiuo metu. Ramūnai, jūs esat buvęs festivalyje Moškės? Ne. Tai jūs ir negalėtume būti, nes jau tokio nėra. Aš esu galvojo jo pavadinimą. Gerai, mes dabar pasiklausysim žinių per žinių radiją. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8 000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Mes esam laidą svečiuose Ramūnas Zilnys, Lietuvos ryto apžvalgininkas muzikos ir kultūros žmogus, kuris yra kažkuriais metais buvęs country muzikos festivaliai Visagino country. Alvydas Pradegis klausia, kuris festivalis yra geriausias ir blogiausias, Ramūnai?
Tai yra labai nekonkretus klausimas, nes gali būti labai daug visokiausių prizmų, kuriuos galim vertinti. Mano akimis, na, jeigu mes kalbam apie komercinį, visai gerai sudėliotą festivalį su perspektyva, aš manau, kad vieną dieną Granatos Live turi perspektyvą būti didžiausias Lietuvos festivalis. Rumšiškis, jau šiemet buvo trečias, taip? Buvo trečias ir aš manau, kad viskas, ko jiems trūksta, tai prisivilioti dar kokius 5-6 tūkstančių žmonių ir aš visus agituoju ten važiuoti, nes ten tikrai labai gera vieta. Ten greitai pradedi nebepastebėti tų trobų, kurios yra aplink, jos apvertos ir mėgautis muziką ir ten yra labai gražus jauni žmonės iš tikrųjų, kurie tas labai yra svarbu, visai normalios grupės ir šiuolaikiškos grupės iš užsienio atvažiuojančios. Jesse Ware buvo šiais metais, kur yra tikrai labai gera dainininkė. Blogiausias festivalis. Aš kažkaip nepataikau, man gal taip nesiseka, aš nepataikau į tokius labai blogus festivalius. Aš galiu tik girdėti, kaip pernai visi labai skundėsi, kad Sata Outside buvo labai baisu, nes nebuvo pusės atlikėjų. Čia elektronikos nebuvo. Taip, kur jie buvo perskrausti į Latviją. Bet mano paties blogiausias aplankytas festivalis kažkodėl taip išėjo, kad buvo vienas iš Tamsta muzika festivalių. Nes Tamsta muzika buvo labai gera idėja ir man labai gaila, kad to festivalio nėra. Ir ten viskas kaip ir buvo gerai, bet aš patekau, man atrodo, antrais ar trečiais metais, kai turbūt įsijungė toksai lietuviškas noras suleisti visus įmanomus žmonės, kurie gali nusipirkti bilietus. Ir kaip festivalyje tu nebegali praeiti pro šalį, nebegali prieiti prie laus arba nebegali. Na, ten buvo tiesiog nenormaliai daug žmonių. Ten manau, kad buvo netgi pakankamai nesaugu tai, kas ten tada buvo. Ir dėl to galbūt išliko tokie įspūdžiai. Bet šiaip aš manau, kad blogiausias Lietuvos festivalis. Visi tie festivaliai jiems patiems ir jų žiūrovams, jeigu jie ten atvažiuoja, atrodo visai gerai. Gerai, ramai, nusiraminkit, jūs jau pradėjo siauti. Aš paklausiu labai gero klausimo. Kada jūs parašysit apžvalgą apie Duokim Garo festivalį? Tokio festivalio nėra. Na, jisai vyksta kiekvieną penktadienį. Laida. Aš kažkada esu apie tai rašęs, esu kalbėjęs su tos laidos prodiuseriu ir tiesiog yra tokia laida, kuri yra pakankamai populiari. Aš žinau, kad jūs nepraleidžiate vienos Duokim Garo laidos. Aš praleidžiu. Jūs susirašinėjat į VHS. Aš tas laidas praleidžiu, bet vienu metu buvo pakankamai neramu, nes na, tiesiog kartais išeini su žmona į kokį nors renginį ir palieki vaiką seneliams ir grįžti atgal ir ten yra jungtas televizorius. Ir negi vaikas aš grįžęs rasdavau jungtą tą laidą ir vienu metu mano vaikui pradėjo labai, kuriam yra 5 metai, jam pradėjo labai patikti ir tai man sukėlė šiokį tokį nerimą. Aš tikiuosi, jis nepradėjo mikčioti. Ne, bet paskui mes kažkaip greitai šiuo metu jisai klausosi Daft Punk, jam Biplan patinka, mokosi grot būgnais ir taip toliau. Žodžiu, viskas yra gerai, bet vienu metu tikrai Duokim Garo buvo toks jau įslinkęs į jo gyvenimą. Kiek metų yra? Jam yra 5. Ir jis jau groja būgnais? Taip, lanko pamokas. Padėkdėjo, tikrai labai gerai. Paulius Ambrazevičius klausė, klausimas banalus, sako jis, bet daug kam rūpintis, tai kada knyga, Ramūnai? Su knyga yra painu, jai reikia surasti laiko. Aš tiesą sakant, per pastaruosius keletą metų esu nepasinaudojęs 3 pasiūlymais rašyti knygas apie labai konkrečius reiškinius ir žmonės ir galbūt neminėsiu, kas tai buvo, bet buvo gana įdomu, bet tiesiog nebuvo laiko, nes aš turiu tikrai daug darbo kasdien Lietuvos ryte ir nėra taip paprasta prisėsti ir parašyti tą knygą. Reikia tam kažkaip susikaupti, surasti daug motyvacijos vidinės, taip toliau, bet aš turiu dabar 3 savo mintis, apie ką galėčiau turbūt parašyti knygą ir aš tikiuosi, kad vieną dieną bus, bet tikrai negaliu pasakyti kada, bet minčių yra. Bet jeigu sudėti visus jūsų straipsnius, tai gautųsi Lietuvos didžioji tarybinė enciklopedija. Jeigu būtų tarsto rašyti tiek tą knygą, ne, aš nemanau, kad iš straipsnių reikėtų daryti, aš turbūtėlį turiu kitų minčių, bet tikiuosi, kad vieną dieną surasiu tam laiko. O štai Daiva Lukuševičiūtė klausė, ir kada fotoparada, ką jūs dar ir fotografuojat? Ne, aš nefotografuoju, jinai tikriausiai turiu omeny tą mano Facebook'e esantį pomėgį kartais įsidėti kokią nors nuotrauką, bet su tokiais žmonėmis kaip tu, pavyzdžiui. Gerai. Arūnas Trinkevičius klausė, kokia visų laikų grupė ar atlikėjas buvo nuostolingiausia atvežta į mūsų šalį? Ne vienas koncerto organizatorius garsiai apie tai nešneka, bet aš susidariau įspūdį, kad yra paprasta taisyklė, kuo geresnis atlikėjas grojantis įdomesnė pop muzika ir labiau pripažintas Didžiojoje Britanijoje, tuo didesnė tikimybė, kad Lietuvoje jis privirs nuostolio. Gal labai trumpai paaiškinkim, ką reiškia nuostolis. Pats artistas nuostolio nepatiria. Koncertų organizavimo verslas veikia taip, kad organizatorius sugalvoja, kad nori pakviesti atlikėją tokį ar anokį ir jis rizikuoja. Jis tiesiog duoda pinigų tam atlikėjui už tą koncertą ir jeigu nepardavė tiek bilietų, kad tie pinigai atsipirktų, tada jau viskas. Artistas išvažiuoja su tais pinigais, o koncerto organizatorius lieka su nuostoliu. Tai man skausmingiausia yra, kad kiek aš žinau, nuostolingi buvo labai gerų atlikėjų koncertai, tokių kaip Brianas Ferry, kur aš labai džiaugiuosi, kad buvo Lietuvoje, bet aš pats buvau tame koncerte ir buvo akivaizdu, kad yra didžiulis nuostolis. Aš nežinau, kad jisai buvo, aš būčiau būtent jisai buvo pramogų arenui. Peteris Gabrielis, vienas iš geriausių, tikriausiai per šis visus pasaulio. Apskritai, tai yra nuostabus atlikėjas. Absoliučiai. Ir jis buvo nuostolingas Lietuvoje. Taip. Bet buvo pilnas Siemensas.
Jeigu jūs pasižiūrėsit viršuje ir taip toliau, tai susidarė galbūt toks įspūdis, kad... Aš sėdėjau snobiškose vietose, kai yra daug gerų. Chemical Brothers. Čia tokia vieša irgi užkulisių paslaptis, kad pridarė tiek nuostolio šiais metais, kad aš manau, jog didelių elektroninės muzikos atlikėjų, kurie atvažiuoja į arenas, Lietuvoje nebus artimiausios. Tai nelabai yra keista, nes jie buvo gera grupė, jie ir iki šiol dar yra stiprus, bet jie su Gabrieliu nepalyginsi. O Prodigy tai tikrai nebuvo. The Prodigy, sakykime taip, nepadarė didžiulio pelno. Gerai. Tai irgi buvo tokia situacija, kur Underworld, pavyzdžiui, buvo nuostolingi. Tai su elektroninė muzika taip yra Lietuvoje, yra apie 4000 žmonių, kuriems jinai rūpi ir daugiau jų neateis, kai bilietas yra brangus. Taurimas Valys klausė, kas geriau, Giržadas ar Užkuraitis apie Euroviziją nusimano? Jie išmano visiškai skirtingas, jų skirtingi vaidmenys, jie išmano visiškai skirtingas sferas. Audriaus Giržado veikla Eurovizijoje yra tokia techninė vadybinė, jis yra delegacijos vadovas, jis turi nuvažiavęs susitvarkyti, kad viskas ten būtų gerai, su visais bendrauti, palaikyti ryšius, įsitikinti, kad artistas nepavėluos į repeticiją, taip toliau, taip toliau. Na ir šiaip daryti daug tokio kasdienio vadybinio darbo. Darius Užkuraitis, tiesą sakant, per pastaruosius keletą metų apskritai yra, mano akimis, šiek tiek nutolęs nuo Eurovizijos, jis komentuoja tą konkursą, kai yra jo transliacija, bet žmonės, mes kartais juokiamės su Darium, irgi žmonės irgi. Sako, mūsų abu kažkodėl įsivaizduoja, kaip nuo ryto iki vakaro galvojančius apie Euroviziją, taip toli gražu nėra. Ne, mes žinom, kad jūs nuo ryto iki vakaro galvojate apie Duokim garo. Ir Duokim garo tai. Tai ne, Darius puikiai, jis puikiai išmano kasmet, kokios dainos ten skamba ir ką galima papasakoti apie tos atlikėjus, o Audrius domės visai kitais dalykais, man atrodo. Gerai, Giedrius Beliauskas klausė tokio špilkuojančio klausimo, kaip jūs, Ramūnai, iš visiško dugno ir tuštybių mugės, pop centras, pop art, Evolvino atrašo, jis išsirutuliojo, tai viena geriausia ir objektyviausių šalies muzikinių žurnalistų. Tai nėra net joks špilkavimas. Tai nėra, aš apskritai, pradžia tik tai atrodė kaip... Atsiradimas pop centre, festivalyje Pop Art, laidoje Pop TV buvo toks, kad man buvo 17 metų ir baigėsi laida Kaunas Plius televizija, apie kurią mes kalbėjome prieš tai. Ir tiesiog, na, buvo aišku, kad reikia ieškotis kažkokios veiklos greta studijų ir kad reikia kažką tai dirbti. Galvoti, Lietuvoje su ta muzika, Kaune su ta muzika nelabai buvo ką veikti smarkiai. Buvo pūkas, kas buvo tikrai, na, nebuvo svarstama kaip variantas arba opcija. Ir aš vienam vakarėlį sutikau tiesiog žmonės, kurie darė Pop TV, Pop Centro vadovo dukra Indrė Tautkutė konkrečiai, kuri vedė laidą tuo metu ir sakė, štai aš čia dariau tą ir aną, galbūt jums reikia žmogaus, sakė, ateik pasišnekėsim. Ir tiesą sakant, buvo labai įdomu, nes aš ten pamačiau iš arti, kaip veikia tas visas pramogų verslas tuo metu ir ten buvo tikrai labai linksmų situacijų, nes man sakė, tu daryk, ką nori toj laidoj. Sakau, tai gerai, tai aš po kelių mėnesių jie sakė, žinai, gal tu nebedaryk, ką nori, nes ten buvo taip, kad aš visiškai vienoje laidoje sugebėjau nepakalbinti nei vieno pop centro atlikėjo ir ten buvo Mamontovas, Airija, Rimo Šapauskas atvažiavęs į klubą Kaune, ten buvo tokie, aš pradėjau kažkaip visai ne tą daryti, ką jie galvoja, kad reikia. Tai va, ir po to, kai baigėsi ta laida, tiesiog aš nuėjau Kaune, Lietuvos ryto skyriui, lygiai taip pat sakiau, va, labą dieną, aš ten dariau tą ir tą, gal jums būtų. Sako, gerai, parašyk, nors parašiau, sakė, visai gerai viską darai, tai gal ateik pas mus. Ir po to viskas, aš šiaip labai dėkingas esu Lietuvos rytui, nes jisai leidžia man daryti tai, ką aš noriu ir dažnai. Ir aš tikrai turiu labai labai gerą vietą, kurioje dirbu. Tai... Gerai. Audrius Anusauskas klausė, kad apie muziką nusimanot ir apie ją rašyt sugebat, tai čia aišku, bet ar pats grot mokat? Ne, nemoku, kažkada norėjau. Šiaip moka tikrai... visi grot, tik tai gerai arba blogai. Aš žinau, kad aš kitais metais grosiu, yra toksai planas, kol kas, nes mes esam sutarę, kad vienam iš Lietuvos festivalio aš būtinai turiu pagrot, tai kol kas yra sutarta, yra du variantai, su Liūnais Slibinais Trikampiu arba su Leono Somovo, sakė, ne, ateik pas mus, su manim ir Juste, tu galėsi šeikeriu groti, nes sakė, su tamburinu ten jau daug vardo. Šeikeris, aš mūsų klausytojams, kurie nežino, pasakysiu, kad čia tas, kuris šeikina. Kaip jis lietuviškai, iš tikrųjų? Čia toks būgnelis, kuriame yra tokie dzinzeliukai, kur kai daužai, tai yra tiš, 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 tiš. Ja, jis populiarus yra šokio muzikoje, beje. Man dabar toptelio, aš prisimėjau, jūs mane pataisykite, jeigu aš klystu ir atleisit man, jeigu aš per daug asmenišką klausimą, jūsų žmona liktai mokosi gitarą groti, ar kažkas tokio? Ar... Ne, ir moka, ir kitus taip, moka, ir matot, taip, kai aš su jais susipažinau, tai aš galvojau, kaip čia dabar reikia pasimti telefonų numerį, tai pasakiau, aš labai norėčiau mokytis groti gitarą. Gal galima jūsų telefonų numerį, gal galite mane pamokyti, aišku, niekada neišmokau. Gerai. Vaidas Varunavičius klausė, o čia bus piktas klausimas, kodėl talpinate Bleikos pranešimus spaudai, kuriuose rašoma, kad roko naktis yra svarbiausias roko muzikos festivalis rytų Europoje ir visus kitus, kuriuose akivaizdžiai nusišnekama? Čia vėlgi turbūt reikėtų paaiškinti, apie ką eina kalba. Vaidas Varunavičius yra vieno festivalio Devil's Stone organizatorius, taip, kuris... Jis buvo beje čia studijoje. Taip, akivaizdu, iš šito parašymo nelabai mėgsta kitų festivalių. Roko naktis, bliuzo naktis ir Galapagų organizatorių, kurio pravardė yra Bleika. Kalbant apie pranešimus, kaip yra žiniasklaidoje, tai
artistai, kino filmų kūrėjai, televizijos laidų kūrėjai ir taip toliau, jie jaučia, kad jie turi kažką įdomaus papasakoti apie savo veiklą, jie siunčia žiniasklaidos priemonėms savo pranešimus, kuriuos tada jos redaguoja arba deda arba ne. Jeigu neįdomu, tai nededa, jeigu įdomu, tai deda. Ir šitos konkrečios situacijos aš net neatsimenu, kad Roko naktis būtų pavadintas, kaip ten parašyta, Rytų Europoje svarbiausiu roko festivaliu. Aš reikės patikrinti, aš neatsimenu, kad būtų taip parašyta, bet... Yra svarbiausias roko muzikos festas Rytų Europoje. Akivaizdu, kad yra du festivalių rengėjai, kurie kažkaip nedraugauja šiuo metu. O Evaldas Žirlys klausia, ar patinka jums Village People? Ir čia pat priduria gal alaus, tai čia gal jūs po to jau alaus padarysit. O rimtai, kokia jūsų mėgstamiausia vakarietiška vakarų grupė? Village People. Village People. Ne, labai gera grupė buvo, dievo žiūrėjau. Buvo labai gera grupė. Village People beje yra... vienas įdomiausių reiškinių Amerikos pop muzikoje, kadangi ta grupė užkariavo Ameriką ir jų visos dainos populiariausios YMCA, Go West, In the Navy buvo būtent labai menkai užmaskuotos hedonistinės dainos apie gėjų kultūrą tuo metu. Ir visa Amerika nesuprato. Jie sakė, oi, čia apie draugystę vyrišką, tai toliau. Geras trolas. Viskas priejo iki to, kad, tarp kitko, čia tikrai įdomi yra istorija, kad Amerikos laivynas buvo sugalvojęs, kad yra In the Navy, reikia nupirkti iš grupės Village People ir tai bus oficialus kažkoks laivyno himnas. Ir tada kažkas jiems pasakė ir jie taip supyko, kad tuo baigėsi Village People visą karjerą. Kai... Aš manau, yra žmonės, kurie nežino, kas tai pradėjo, tai paniniuokim. In the Navy, when you only 17. Gerai, po pratraukėlės mes grįšim. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsim laidą. Įdomus klausimas Miroslavas Zacharevič klausė jūsų, Ramūnai. Kai po 20 metų gims ar atsiras naujas Zilnys ant Lietuvos, apie kuriuos dabartinius muzikantus ir grupės jis pasako savo auditorijai? Ir kurių tikrai neprisimins, kad tokios buvo? Mandras klausimas, taip? Labai čia, taip jau pabandyta paklausti. Ne, iš tikrųjų, tai aš manau, kad Alina Orlova, Leonas Somovas ir džiazų, aš paaiškinsiu, kodėl aš taip sakau. Aš manau, kad Marijus Mikutavičius vis dar bus dėlė žvaigždėjais. Po 20 metų Marijus Mikutavičius vis dar bus didelis arenos, jis yra labai lietuviškas. Aš tiesiog, tu neabejoju. Nors, pavyzdžiui, jeigu jis pradėtų dainuoti angliškai ir bandytų kažkur tai daryti kažką užsienyjams, jam tikriausiai nieko neišėtų iš to, bet jis yra labai gera lietuviška žvaigždė, labai gerai pataikęs į mūsų pojūtį. Taip toliau. Kodėl aš sakau, kad apie juos vis dar bus kalbama? Dėl to, kad tai yra artistai, kurie turi įsibėgėjusią karjerą, kurie artimiausius bent 10 metų, aš manau, kad visą tai dar darys. Ir tiesiog nespės pasimiršti. Bus pamiršta dauguma dabartinių indie roko grupių, mano įsitikinimu. Dėl ko? Dėl to, kad dauguma jų, aš jau esu matęs tai daug kartų, neišleis antro albumo. Kodėl? Todėl, kad iš to pragyventi Lietuvoje yra labai sudėtinga arba beveik neįmanoma. Ir kai tau yra 20, 21, 22, tu groji ir sakai, tu galvoji užkariauti pasaulį. Ir... Paskui atsiranda žmona, atsiranda leasingas, atsiranda visi kiti dalykai ir tos grupės dingsta. Tai aš mačiau daugybę kartų. Tai aš esu matęs iš arti ir pažinojęs daug muzikantų, kurių akis dar prieš 5 metus žibėjo, šiandien jie jos jau nežiba. Gerai grojo, bet jie turbūt gailisi, kad jie nuėjo akademiją, užuot nuėjo į mediciną, teisę arba verslo vadybą. Gerai, Almantas Abromaitis klausia, kur yra riba tarp muzikinio žurnalisto ir bedarbio muzikos blogerio? Tomas Leliuga čia lepteli tas pats, kas tarp BNS Dyriko ir Iguanos, o Paulius Gritienas sako alga. Jūsų komentaras. Paprastai kalbant, riba yra ta, kad vienam galbūt tai yra pagal šitą apibūdinimą, vienam tai yra darbas, kitam yra pomėgis ir skiriasi tai, ką jie rašo ir kaip jie rašo dažniausiai. Nes jeigu tu esi blogeris, tu dažniausiai rašai tik apie tai, kas tau pačiam įdomu ir taip, kaip tau pačiam įdomu ir labai subjektyviai ir naudodamas nenorminę leksiką kartais ir taip toliau, taip toliau. Jeigu tai yra tavo darbas ir tu rašai didelę auditoriją, didelę leidinį, tu turi truputėlį visą laiką pagalvoti, ar tai bus dar kažkam įdomu. Kaip ir sakiau, aš mielai parašyčiau 17 puslapių straipsnį apie MS Lincoln Palmer, bet niekas jo nespausdintų. Mėgsit tam ir sulikant Balmerą? Taip. Tas čia mano yra... Brain Salad Surgery. O, jėžas, mes turim labai daug bendro. Gerai, eikim toliau, čia yra dar keletas klausimų, kuriuos mes turim spėti atsakyti. Ramūnas Masiulis klausia, ar mokat kalbėti lėčiau? Aš esu tikras, kad nemokat. Kai labai reikia, moku. Pasimokykim. Kai labai reikia, aš galiu lėčiau. Dar lėčiau. Dar kartu tą frazę, dar lėčiau. Kai labai... Kai. Nemokat. Gerai, tikėjusi, kad išmoksi. Tomas Leliuga klausė, ką manote apie dabartinę roko metalo sceną Lietuvoje? Ar yra šansų ir vietos jai atgyti, kas per 5 metus nustebino iš jaunų šio žanro grupių?
rokas, vėlgi, tai yra labai labai išsitaškiusi dabar sąvoka, nelabai aišku, kas yra rokas, kas ne, nes kartais tu sakai, jūs grojat roką, o jie sako, ne, ne, mes alternatyva, tarsi tai būtų labai labai svarbu. Labai dažnai būna su jaunais atlikėjus, kodėl mes čia esam taip, kaip tu manai, kodėl mes rašyti mam apdovanojimuose roko kategorijoje, tai jūs, kad jūs grojat roką, ne, mes alternatyva. Taip, tai man, pavyzdžiui, Mamba yra rokas mano akimis, šiaip jau, tai jų albumas yra rokas, ir man jisai patinka, Garbanotas Busitas man yra rokas, nors jie dabar sako, kad jie yra ne rokas, Deeper Upper, jie sako, mes esam tikrai ne rokas, bet man atrodo, kad jie rokas. Tai visi šitie išvardinti man tikrai patinka. Metalo scenai, aš nemanau, kad yra kažkoks atgimimas arba nusėdimas. Tai yra pakankamai uždara kultūra, kur yra tas pats skaičių žmonių, kuris domisi, kurie eina į koncertus ir su jais tiesiog yra viskas gerai. Modestas siklausė, ar Mink Taka ir Stiprus Smūgis dabar būtų verti jūsų plunksnos? Be jokios abejonės. Kodėl jis klausė jūsų šito klausimo? Dėl to, kad jis turi omeny pop art, pop centrą ir tuos laikus kitos grupės buvo vadybinamas pop centro, vadinkim taip, tai yra taip. Tos organizacijos produktai. Tai yra vieni iš įdomiausių žmonių, kuriuos ir man tekė sutikti, nes grupės Stiprus Smūgis lyderis, kuris šiuo metu beje dirba sceninio techninio aptarnavimo sferoje ir didžiausiose koncertuose jūs galite jį pamatyti, jisai ten kažkuo ten užsiema su tais reikalais. Jis yra turintis visą gangsta reperio patirtį žmogus, jisai yra kartą pasakęs, kaip jisai būdamas nepilnametis doleriais prekiaudavo mažiai turguje ir taip toliau, taip toliau. Ir jis pirkė, kad tos istorijos yra labai labai įdomus. Mink Taka buvo Marius Jampolskis, tai yra ta grupė, kurios dėka mes ir susipažinom, nes jis tiesiog buvo pakviestas joje dainuoti, jis atėjo, mes esam ne kartą. Ir tada gimė Irūna. Ne, aš jau kam. Ne, jis. Ir tada, tarp kitko, jis sakė, aš būsiu aktorius. Ir tada visiems sakė, ne, tu nebūsi aktorius, tavo ateitis yra dainuot grupė Mink Taka. Jis sakė, ne, aš vis tiek būsiu aktorius. Jis išėjo iš grupės, visi sakė, kodėl tu dabar išėjai, tau nieko nepasiseks ir dabar jisai, kiek girdėjau, yra aktorius. Ir nėra kelio atgal į grupę Mink Taka. Manau, kad būtų, bet Takas numintas, tu negali Mink Taka atgal, jis eina tik į priekį. Ir Arūnas Kutkevičius jūsų klausė, jeigu jums reikėtų padaryti paskutinį interviu savo gyvenime, su kokiu žmogumi norėtumėt pasikalbėti? Labai įdomus geras klausimas. Su gyvu ar su mirusiu? Su abiem, iš pradžio su gyvu, po to su mirusiu. Ne, iš tų, iš kurių nebėra, be jokios abejonės, su Franku Zappa. Nes, rimtai? Taip, nes jis suskaitės, klausės daug muzikos, jis skaitės jo knygą ir tai yra akivaizdu, kad labai labai originaliai mąstė žmogus. O iš gyvų, tai manau, kad be išlygų su Davidu Bowie, nes viena priežasčių yra aišku, kad jisai apskritai neduoda interviu. Mes tiek, mes tiek jisai, su jumis bendro turim dieną. Mes turėtume kiekvieną savaitę šnekėti. Tai, taip, nes jisai visiškai neduoda interviu ir tai yra be jokios abejonės vienas iš įdomiausių dainininkų. Davidas Bowie neduoda interviu rimtai? Ne, jisai yra dabar, su, kaip žinia, Algi puikiai žinai, jisai buvo dingęs, taip, po to jisai grįžo po 10 metų visai netikėtai, išleido albumą ir jis visiškai nebendravo su žiniasklaida ir neduoda jokių interviu. Jis jau viską pasakė žiniasklaida. Galbūt, bet jeigu būtų galimybė, be jokios abejonės būtų. O labai kaip jūs vertinat jo paskutinį albumą? Dabar. Man patinka. Ir man patinka. Donis Viskontis. Daug kas ten sako, kad ten kažkas gal nelabai gerai tame albume, bet aš tai buvau nustebintas. Aš maniau, kad bus blogiau, nes mes buvom prisiklausę daug istorijų, kad Davidas Bowie po širdies smūgio, galbūt jisai nebeturi to balso, galbūt jis yra. Viską jis turi. Viską jis turi. Ir vienam iš to albumo kūrinių jo klipe yra Tilda Swinton. Nu, puiku tiesiog, ne? Davidas Bowie visada susirasdavo puikias moteris. Ačiū, Ramūnai Zilny, kad jūs atėjot pas mus į laidą. Aš jums labai dėkingas, buvo labai įdomus pokalbis. Aš linkiu jums paskutinių šiltų vasaros dienų. Aš žinau, kad rugsėjas bus irgi šiltas. Iki. Iki, labai ačiū, Algi. Iki. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.